Galiu šiltai sėdėti namie, drybsoti lovai, spokso TV. Apsvaigęs nuo tingėjimo nuodų galiu net nebesusivokti, kas aš pats esu. Kodėl esu ir kam, dėl ko, už ką ir kiekgi dar. O Dieve. Kopiu į kalnus tačiom uolom, brendu per krūmus ir balas. Nereik takelio man, nereik kėdės, nereikia eskalatoriaus dėžės. Tenai, iš kur aš atėjau, nebuvo baldų. Buvau aš nuogas, net be batų. Žmogus ši žemė auga per vargus, mes turim per mažai dienų, kad leistume sau tarti. Dar progų bus. Ir taip tikrai dar progų bus ir ne viena, ne dvi. Jų daug kaip ilgas mūsų gyvenimas. Tik jau tos progos bus netokios. Jis bus kitokios, kitur, kitaip ir mes jau busim nebe tie. Vanduo nestovi upėje, jis bėga, teka, čiurlena ir keičias nuolatos. Kaskart lyg ir taip pat, bet gaunasi jau nebe taip. Vanduo nestovi upėje, nestovi vietoje ir laikas. Kas buvo šiandien jau niekad nebebus. Ir visgi, kam taip stengtis, ar verta nertis iš kailio ir skubėti gyventi, ar verta mums kentėti ir vargti ir maištauti tik tai dėl to, kad tai, kas buvo, jau niekad nebebus. Nebebus vienaip, tai bus kitaip, bala nematė tos formos, bus kiti džiaugsmai. Ir kamgi tie sunkumai, kam išbandymai, kam tas besaikis noras augti, o gal apsaugok Viešpatie netgi praaugti. Ir plaukt prieš srovę, vengti stovinčio vandens. Kas pasakys, kam sunku akmenį ridenti statų kalną? Kai dar bus šio finalo, tu ir pats gerai žinai. O ar žinai, kas bus tada, kai baigsis žemė? Kai nebebus tavęs ir nebebus manęs. Kai niekas mūsų neprimins. Mūsų daiktai, darbai, idėjos, viltys ir troškimai, jų nebebus. Kas bus tada, kada jau nieko nebebus? O jei jau taip, tuomet sakyk, ar ne absurdiškas tas tavo maišto kelias, kurį nuėjęs tik tai to kelio kitą galą surandi? Nėra tame gale nei aukso karvės, anei veršio, nei stebuklingų rūmų ar išganymo piemens. Nėra tenai net švyturio, to, kur taip skaisčiai švietė tamsią naktį. Tik tai prisiminimus tavo į to kelio. Jo pačiai jau nebėrisi, tik tu ir tik to kelio galas. O tam gale viskas ir baigėsi. Tame gale baigėsi ir tu. Ir visgi, kaip svaigina ir kaip gera. Suvokiant kelią beprasmybę į jo galą, nepaisyt nieko ir žingsniuoti to keliu. Ir juoktis tiesiai likimo šaltą veidą. Sarkastišku, suvokiančiu paties likimo juoku. Bet kaipgi atlaikyti jo ledinį žvilgsnį? Iš kurgi tiek stiprybės semtis karo ir jėgų? Ar gali ką toks menkas žemės vabalėlis prieš pastatyti prieš visatos užmačius piktus? Visą pasaulio tiesą slepia vienas žodis. Tai meilė. Meilės, meiliai, meilė. Tik linksniai jos skirtingi, bet tiesa viena. Ir slypi tik meilėje kraštai visa. Nes tik tai meilėje tikrasis suvokimas. Aistra, tikėjimas, viltis, nusivylimas. Nes tik tai meilėje vienintelė gyvenimo prasmė ir džiaugsmas. Ir tik joje vienoj karčiausias liūdesys ir skausmas. Todėl maištauti prieš likimą gali tik tai mylinti žmogus. Jis myli mintį, darbą, moterį, pasaulį ir paukščius. Jis myli visumą ir tiesą. O tiesa myli jį.